šią vietą. Šiandien pasidžiaug gali ir 300 litų vertės dovanų čekį laimi klaipėdietis Lukas Kacevičius. Malgės. Noriu ką nors pasakyti mikrofoną? Ačiū labai visiems. Va, čia mano fanas, žiūrėti. Antrą vietą užėmė. Taip pat iš Klaipėdos. Arnoldas Andrašiūnas. Thank you very much. Jis laimėjo 150 litų daunų čekį. Be to, būtų šie klaipėdiečiai važinėjo už taip skaičiau. O pirmą vietą. Ateik, ateik čia. Ateik, ateik. Ateik. Ateik, ateik. Ateik, prizų. Einiu Žiūkas. Jis laimėjo 200 litų vertės prizų daunų čekį, jau ne pirmą kartą. Ir dabar. Šiandien geriausią triuką atliko Arnoldas Andrašiūnas. Visą entitęsį dėl slaikį. Ačiū. Taigi, dabar einam. Tripskaičiopas. Dėkui, tripskaičiopai.